O jums būna, kad norite išmesti šiukšlę, bet nežinote, kur mesti. Čia? Kaip čia, jo. Bet... Puduk. Tai irgi čia, ar... Iš pradžių gali būti labai painu, bet jeigu šiek tiek pasidomėsi, atsiminsi visam gyvenimui. Šiukšlių ir atliekų kelias prasideda nuo mūsų, todėl reikia rūšiuoti. Mes tą visi žinom, bet ar tikrai žinom, kaip tai daryti teisingai? Išsiaiškinsim. Pabandykite ir jūs. Yra dantų šepetėlis. Tai gal prie buitinio? Taip, buitinė atlieka. Man atrodo, kad yra į buitinės atliekas. Taip, šis išterliotas, ištapytas popierius. Tai jau aišku, kad prie popieriaus. Ar tikrai? Ai, tada gal... Ne, aš nežinau, gal. Gal tada prie buitinio? Nes išteptas. Taip. Čia yra dažai. Taip. Aš manyčiau, kad reikėtų jį dėti prie popieriaus. Popieriaus? Taip. Tai kur dedame šį podelį? Į plastiką, nes jeigu išlankstytumėm podelį ir piltumėm vandenį, tada jis parplyštų, tai jame yra plastiko truputį. Taip. Podelis, bet ne bet koks podelis. Kažkas jam negerai. Sutikė? Nulaužtas. Kaip manai? Prie stiklas. Arba prie buitinio. Ne, niekur. Niekur. Visi sudužę indai, kaip ir šis podelis, keliauja į stambę gabaričių atliekų aikštelės, kur ten ir tai keliausim. Stambė gabaričių atliekų aikštelės – tai vietos, kur atvežami ir paliekami daiktai, dažniausiai dideli, kurių negalima mesti į rūšiavimo konteinerius. Tarp jų ir suskilę indai, kaip mūsų minėtas podelis. Čia viskas mūsų. Pasiklydau. Jeigu jūsų tėvai turi didelių, nereikalingų baldų, šaldytų ir kitokiausių šiukšlių, juos tiesiog galite atvežti čia ir jas palikti. Kas čia per daiktai yra už mūsų? Mes esam mūsų, kaip ir daiktų, atliekų muziejų. Čia yra daiktai, kurie yra išmesti. Ir jie mums pasirodė įdomus ir mūsų darbuotojai juos visus čia surinko ir padarė tokį muziejų. Toks smagus dalykas atvyko iš... Jau jie turėjo būti susmulkinti ir prapulti, bet va, taip išsisaugojo. Kai kurios atliekos gali net ir pasitarnauti. Tai mūsų va, toks ir darbas. Kai kurios daiktus tiesiog bandom išsaugoti kaip daiktus ir dalinamės juos dėkui mūsų vadinamose stotelėse. Ir juos gali naudoti kiti, jeigu jie dar visai geri, o kiti tarsi pagal savo rūšį, pagal kažką bandom panaudoti. Tarkim, mediniai baldai susmulkinami ir atiduodami arba kūrui, arba gaminti kitiem baldam. Kartuojasi, vėl tampa baldais ir vėl smulkinami, vėl tampa kitais baldais. O kiti minkštieji, kuriuos sunkiau atskirti, tai yra ruošiamas kūras. Kas nutinka neteisingai surušiuotam šiukšliams? Kartais arba į savartyną patenka, jeigu visai kažkas, ar tiesiog sudeginama ir jau netampa kažkokių naujų produktų. Tai prarandamas tos medžiagos. Dėkui stotelė. Tai yra stotelė, į kurią žmonės gali atnešti savo nereikalingus, nebenaudojimus, tačiau tvarkingus daiktus. Tai čia kaip daiktų mainytuvės? Kažkas panašaus. Einam, pažiūrėsim. Ir aš turiu iššūkį. Per 5 minutes surasti kuo geresnius 3 daiktus kiekvienam. Pasiruošus? Taip. Važiuojam. Gaja. Su šitu mažuliu pažaišiu PlayStation'o. Tai ką gero radai, Sauliau? Mano pirmas radinys būtų šitos vištytės. Labai mielos, labai gražios. Tikiuos, man kai reikės padės kiaušinių. Antras mano daiktas būtų šis dviratis. O
mano trečias daiktas būtų šis siurblys. Testuojam siurblį. Veikia! Nagi, Gaja, koks būtų pirmas tavo daiktas, kurį išsirinkai? Manau, kad būtų va šitas vienaragis. Antras daikščiukas būtų va šita kaukė iš... nežinau kur. Ir trečias daiktas kaleidoskopas. Visi laimi. Vieni atveža, atiduoda savo nereikalingus daiktus, kiti juos pasiema, prikelia antram gyvenimui. O Gaja, ar tu turėtum ką atvežti į dėkui stotelę? Oi, tikrai turėčiau. Manau, kad visi turėtume. Ir visiems siūlau daiktų neišmesti, jeigu jie yra tvarkingi, dar naudojami, ir juos atvežti į šią stotelę. Ir jie tikrai ras savo antrą šansą būt panaudojami.